Treneriai, sveikinimai iškovojus įtikinamą pergalę. Antroji rungtynių pusėje tikrai komanda žaidė ant labai tokios, sakykime, pakilios bangos. O kokios nuotaikos jūsų stovykloje? Ar ta plus 36 pergalė buvo tokia saldi, ar visgi yra dalykų, į kuriuos norėsis atsižvelgti? Ačiū už sveikinimus. Neslėpsiu, kad saldi pergalė ir ją skiriame sirgaliams. Sugrįžus sirgalių tai yra pirma pergalė. Ir skiriame pergalę jiems. Tikrai mes juos girdim, tikrai jaučiam jų palaikymą ir tikimės to palaikymą toliau. Girdėjau sekmadienį blogas oras, tai kviečiame į sekančias rungtynes. Taip pat, kodėl aš sakau, kad gerai, mes pirmoji rungtynių pusėj nelabai kontroliavom rungtynes taip, kaip mes norėjom, nes polime nelabai turėjom kantrybės, turėjom pranašumą, bet nelabai turėjom kantrybės. Ir gynyboje nesusitvarkėm su atkovotais kamuoliais. Per daug jie turėjo antrų šansų ir iš vis rungtynės baigė su 13 atkovotų kamuolių puolime. Tai buvo vieninteliai turbūt tokie dirgikliai, kurie trukdė mums šiandien. Bet kas krenta į akis, tai mes išlaikėm pagaliau komandą varžovą visus kėlinius žemiau negu 20. Ir dėl to mes antroji rungtynių pusėj pradėjom kontroliuoti rungtynės. Pradėjo pagaliau kamuolys judėti, padarėm 27 rezultatyvius perdavimus, įmetėm 19 tritaškių, tai tikrai šiandien tų antroji rungtynių pusėje suradom tą ekstra perdavimą, pradėjom dalintis ir mėgautis žaidimu, kas yra labai svarbu tokioje sezono fazėje. 19 tritaškių apskritai yra šio sezono visos lygos rekordas, niekas nebuvo tiek pataikęs. Kas lėmė tą puikų tokį žaidėjų užsivedimą ir pataikymą? Galbūt energija, nes šiandien pavyko pasidalinti minutes, niekas nepervargo aikštelį kaip galbūt paskutinėse rungtynėse. Ir visi buvo švieži, visi buvo ištroškę laimėti, visi ištroškę žaisti, kai kurie žaidėjai vis dar yra grįžę iš po COVID-o, tai jie tikrai ištroškė tų minučių, tų emocijų ir kamuolys smagiai tikrai judėjo. Ko nepasakyčiau apie pirmą rungtynių pusę. Tai tokios tos priežastys. Ir išėmėm, dar turėčiau pabrėžti, kad išėmėm iš rungtynių varžovų pagrindinius lyderius. Ir jie tikrai žaidė ne savo žaidimą, jų žaidimas yra paremtas tritaškais, o jie, kaip matote, įmetė vieną iš 15. Tai tikrai turiu nukelti kepurę prieš savo žaidėjus ir jų pastangas ginant Prienų toli šaudę artileriją. Ivonas buvo, žvelgiant iš šalies, sudaro įspūdį, jog yra toks emocijų valdomas žaidėjas. Galbūt tai tas Balkanų temperamentas, galbūt tiesiog atskiro žmogaus individualus charakteris. Tačiau ar tas įspūdis, žvelgiant iš šalies, turi kažkokių sąsajų su realybė, ar iš tiesų jisai, sakykime, kai labai užsiveda, jisai žaidžia nesustabdomai. Bet jeigu kažkoks švilpukas nepalankus, kažkokia situacija, prarastas kamuolys, atrodo, kad jis labai greitai nusimuša ir tarsi išsiderina kažkur viduje. Kažkiek sutiksiu, jo patirtis yra tokia, kad tokių dalykų jis negalėtų savo leisti aikštelėje. Ir šiandien jis šnekėjo per daug, šiandien jis tiesiog nebuvo rungtynėse. Ir dėl to mes jo daug nežaidėm. Šiandien buvo, nežinau, jis daugiau atėjo kalbėti rungtynės su teisėjais, su varžovais, su dar kažkuom. Bet šiandien jo rungtynių nebuvo ir aš tikiuosi, kad jisai tą supranta, pamatė, kaip žaidžia komanda be jo. Tas labai svarbu. Ir aš džiaugiuosi, kad jis tą pamatė, kad be Ivano mes esam taip pat stiprus. Tas, manau, yra svarbu. Ir tuo pačiu savo pirmąjį karjeros tritaškį pataikė Adas Šimonis, minučių gavo ir Arnas Adomavičius. Kaip šitie žaidėjai, kiek džiugu jums matyti juos gaunančių žaidybinio laiko, kiek jiems tai yra svarbu ir kaip apskritai apibrėžti šitą įvykį žaidėjų karjerą? Jo, tai yra jiems svarbu ir tai yra mums svarbu, kaip komandai, nes mes žaidžiame 7 rungtynės dabar per 14 dienų ir mums svarbu labai minutės išdalinti. Ir aš džiaugiuosi ne tik Arnu, ne tik Adu, bet ir Rapolu šiandien, kuris tikrai atstovėjo gynyboje, atėjo kamuolys ir iki jo ir jis įsimetė savo tolimus metimus. Įdėjo tikrai daug energijos šiandien ir tai yra tai, ko mes iš jų tikimės. Augusto sugrįžimas po kelių nežaidimo rungtynių irgi aš turiu paminėti. Jisai šiandien skirstė kamuolius kaip geriausias lygos žaidėjas. Čia jisai baigė rungtynės per 22 minutės 7 asistai. Tai labai ir nulis klaidų tuo pačiu. Ir nulis klaidų. Tai toks balansas solidus. Tikrai šiandien džiaugiuosi labai jaunimu.
džiaugiuosi jaunimu ir dėl to, kad nenuvarginom žaidėjų prieš artėjančias rungtynes. Tad trenerė, antroji rungtynių pusė į rungtynės kaip ir išslydo visiškai iš jūsų rankų, tačiau kokius įspūdžius išsinešit iš šito susitikimo? Na, įspūdžiai dvejopi, tokie kaip ir buvo rungtynių dalis. Pirma atrodė, kad kovojamės, einam, grįžtam į rungtynės. Antroji daly, realiai antras penketas sugrįžo į rungtynės, bet sugrįžus vėl mano pagrindiniai krepšininkai paleido rungtynės. Tiesiog rytas pagavo bangą ir tiesiog nuėjo. Čia mažai ką komentuoti, nes tikrai banga didelė buvo, nubloškė taip, kad jau niekas nepadėjo. O kažkokio pozityvumo išsinešti iš šitų rungtynių ar pavyks? Pavyks, ne mūsų klientas yra rytas, mūsų klientas yra kitos komandos, tai aišku, sunku būtų galvoti apie pergalę, kai antroji daly jau turi minus 20 taškų, tai, o už poros dienų turim tikrai svarbias rungtynės. Manau, kad žaidėjų galvose tikrai nei aš sugebėčiau perlipti rungtynių metu, nei jie patys, suprasdami savo situaciją. Ar jau yra aišku, kiek rimta yra Tomo Digbe trauma? Sunku pasakyti. Manau, kad prireiks magnetinio rezonanso. O jeigu ieškotumėm, ar tiksliau ieškotumėte kažką išskirti, žinau, kad treneriai šiaip nemėgsta išskirti individualių pasirodymų, individualių žaidėjų, tačiau ar buvo kažkas, kas paliko? Šiandien geriausiai aikštelė atrodo tie krepšiniai, kurie surinko daugiausia baudų. Tai jeigu pažiūrėtume statistiką, kas surinko daugiausia baudų, jie atrodė ir geriausiai.